Sveiki mėlyjeji, sveiki brangieji, čia Tiško kanaliukas ir mūsų 7 laida YouTube kanale. Šiandien kalbėsime apie tai ir pamiršau apie ką. Sveiki mėlyjeji, sveiki brangieji, čia Tiško kanaliukas ir mūsų 7 laida YouTube kanale. Šiandien kalbėsime apie tai, kodėl ne tik verta, bet ir būtina mokytis užsienio kalbų, ypač tiems, kurie nori pakeisti savo nuo gimimo jiems tekusį likimą. Pradėkime nuo pradžių. Palygų genčiai Australijoje žemė reiškia visai ne tą, ką europiečiams. Jiems kiekviena kalvelė, kiekvienas upelis yra tai, kas pagimdė jų protėvius, kur tie protėviai vėliau sugrįžo ir toliau gyveno. Žemę apibūdinantys žodžiai yra pilni įvairiausių prasminių atspalvių, kurių europietiškas kalbas be kažkokių papildomų žodžių neišversi. Ir jiems, pavyzdžiui, motina žemelė nėra šiaip sau koks nors poetinis išsireiškimas. Visi pagrindiniai žemę apibūdinantys žodžiai turi kokią nors poetinę konotaciją ir neutraliai jų išreikšti neišeina. Todėl Australijos aborigenams nuvarymas nuo žemės iš tikrųjų tolygus mirčiai. Jie nebegali toliau funkcionuoti, sugriūva jų kultūra. Australų aborigenų kalboje žodis banga nesakomas kaip daiktavardis. Jiems banga yra procesas, o ne daiktas. Retai kada aborigenas kalbės apie vieną atskirą bangą, o jeigu teks, tai tokie žodžiai vėl skambės kaip vienas atskiras pabangavimas, o ne kaip banga. Dabar pakalbėkime apie Amerikos indėnų kalbą. Ten įdomiausias kalbos bruožas yra polisintezė. Tai reiškia ilgus žodžius, kuriuos mes paprastai savo kalboje pateikiame kaip daugybę atskirų. Na pavyzdžiui, Aliaskos eskimai frazę "šitie du iš pažiūros buvo išties alkani" sako vienu žodžiu. Tai reiškia, kad tikrovę eskimai suvokia ne kaip atskirus komponentus, kurie retkarčiai susieina į vieną visumą, o kaip ištisinį niekad nesibaigiantį procesą, kur atskiros dalelės, atskiri komponentai yra neatsiejami vieno bendro dalis. Ir čia jau mes, kaip tikrai senos kalbos atstovai, galime suprasti eskimus. Pavyzdžiui, anglišką frazę "I saw a man" galime pasakyti ne 4 žodžiais, kaip britai ar amerikiečiai, o 2 žodžiais "mačiau žmogų". Eskimai tą patį be vargo pasakys vienu žodžiu "tisiuanmuban". Kalbant apie kai kurias europietiškas kalbas, reiktų pasakyti, kad jos parodo mūsų santykį su mūsų pašnekovu. Pavyzdžiui, jeigu norime parodyti, kalbėdami kokią europietišką kalbą, kad žmogus, su kuriuo bendravome, yra mums artimas, pridedame dar žodį brolis, draugas, mielasis ir taip toliau. Visai kitokia padėtis yra irokėzų kalboje. Ten, norėdami pasakyti žodį mes, turėsite pasirinkti vieną iš 2 žodžio mes variantų. Vienas žodžio mes variantas parodo, kad ryšys tarp pašnekovų yra išties artimas, o kitas žodžio mes variantas rodo, kad mes tik šiaip savo susiejame tam kartui. Hebrajų kalboje vėl viskas kiek kitaip. Čia daug kas priklauso nuo to, ar pasakojimą pateikia vyras ar moteris. Taigi, jeigu išgirsite hebrajų kalbą frazę "mačiau žmogų", iš jos galėsite atskirti, ar kalbėtojas buvo vyras ar moteris. Tai liudija, kad hebrajų kalbą kalbantieji yra giliai įsitikinę, jog vyras ir moteris vieną ir tą patį mato visiškai skirtingai. Lotynų kalbos paprastai yra labai tvarkingos. Ten tvirtos gramatinės taisyklės, o štai rusų kalboje pilna išimčių. Pavyzdžiui, jeigu šalis vadinasi Turcija, tai pagal gramatinę logiką gyventojai turėtų būti turcai, bet taip nėra. Rusai, pavyzdžiui, sako "na stalė", "na galavė", bet kažkodėl "na uglų". Ir tokių išimčių rusų kalboje, žvelgiant vakariečių akimis, yra be galo daug. Ir rusų kalba atrodo tikra betvarkė. Gal tai ir lėmė posakį "protu Rusijos nesuprasi" arba "umom Россию не понять". Jeigu lietuvis sudaužo ką nors, jis tai gali apibūdinti 2 būdais, pasakydamas "aš sudaužiau vyno butelį", tarkim, arba "sudužo". Angliškai tai pasakyti galima tik vienu būdu – sudaužiau. Štai Ispanijoje galimas tik priešingas būdas – sudužo. Tokie dalykai sufleruoja,
apie skirtingą tautų mentalitetą. Šiauriečius jų kalba tiesiog verčia prisiimti atsakomybę ir pasakyti aš sudaužiau, o pietiečiai nuo to išsisuka ir pasako sudužo. Visa tai rodo, kad skirtingos tautos skirtingai mato pasaulį ir šie skirtumai įrašyti jau jų gimtojoje kalboje. Vadinasi, priklausomai nuo to, kokia tavo gimtoji kalba, taip tu ir matai pasaulį. Tačiau nesame pasmerkti vien dėl to, kokia yra mūsų kalba, pasaulį matyti tik tai vienaip ar kitaip. Išmokę užsienio kalbų galima išvengti šio su gimimu mums tekusio likimo. Ir net nereikia kelionių į kitus pasaulio kraštus. Daug daugiau apie juos ir juose gyvenančius žmonės sužinosime ir daug labiau su jais suartėsime, jeigu prabilsime jų gimtąją kalbą. Na, o kitoje laidoje kalbėsime apie tai, kas mūsų kalboje gali įvaryti žmogų į giliausią depresiją ir atvirkščiai, ką sakydami, kaip kalbėdami galime pasiekti tikriausią euforiją. Žiūrėkite, bandykite ir jums pavyks. Iki.